Čia Jonavos sporto arenoje šiandien vienintelė nacionalinės krepšinio lygos dvikova ir aikštės šeimininkai Jonava šiandien priima savo varžovus iš Tauragės. 15 taškų ir 9 atkovotus kamuolius ir tai tikrai solidus aukštų ūkiai dabar. Ir yra žaidęs šioje rinktinėje iš tokios egzotiškos šalies. Vėliau šiek tiek pradėjo strikti vienas, čia greito atakoja, koks geras Tado Sebežiovo perdavimas, mokės dviem baudų metimais. Grantas Vasiliauskas taip pat pasirodė Jonavos sudėtyje. Taigi dabar Pankratjevas įmeta kamuolį Pacevičiui, vėl Mikrodjukova, vienas prieš vieną, prieš Oskarą Pleikį, vėl turi savo kraityje. Deividas Keburys iš trijų taškų zonos, nespėja. Martynas Pacevičius nepavojingas iš trijų taškų zonos, Jakubauskas kur kas pavojingesnis, jeigu perdama prieš parkirizdamas ant parkėto Sebežiovas Ryčiui Bilertui, tačiau Bilertas taškų nepelno. Kalbant apie komandinę statistiką, Balčiūnas iš toli ir Tauragės komanda dabar atsilieka 8 taškų skirtumų, tiesa dabar. Tokie abiejų komandų pasirodymai iki šio momento. Modestas Žaunariūnas lygoje 4-5 vietas pagal blokus užima lygoje Tomasas. Deividas Keburys iš toli, 3 taškai. Iš kovos labai svarbia pergalė. Kaglilas Tomasas perima kamuolį, čia jau galima tikėtis dėjimo. Taip, Sebežiovas ir Pilertas turi po 3 pražangas Tauragės komandoje. Žaidžiau paskutiniu metu. Pirmajame kelinėje jis pelnė 5 taškus, tačiau 84-76 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.